Manau, kad šį kartą mes priėmėm tikrai europietišką socialdemokratijos vertybėmis paremtą kairę programą. Labai ambicinga, aš taip galvoju. Mes taip pat pasakėm šiandien, jog mes savo 4 metų programą esame pilnai įvykdę. Praktiškai visais įmanomais socialiniais parametrais, kuriuos galime apibrėžti skaičiais ir viršijom daugelį atvejų. Ir taip pat pateikėm rinkėjams labai ambicingą programą kitiems metams, kai kuriuos skaičius mes jau esame pateikę, galėsim dar aptart. Na ir taip pat patvirtinam sąrašą. Noriu pasakyti, kad socialdemokratų sąrašas buvo formuojamas labai demokratiškai. Partijos skyriai iškėlė. Ne partijos vadovybė, partijos skyriai iškėlė daugiau kaip 200 kandidatų, iš kurių mes atrinkom 141 ir pristatom pilną sąrašą Lietuvos rinkėjų teismui šių metų rinkimuose, 141. Visi buvo reitinguojami. Ir tas sąrašas, kurį jūs dabar matote, jisai yra iš esmės sudarytas būtent mūsų partijos skyrių balsavimo būdu. Kiek aš žinau, kitos partijos, bent jau partijų pirmininkai, nebuvo reitinguojami. Pas mus visi nariai, skaitant ir mane, buvo reitinguojami ir štai tokie rezultatai yra jums pateikti. Mes iš esmės padarėm tik tai vieną pakeitimą, kaip priklauso socialdemokratams. Mes pagal mūsų partijos statutą ir pagal apskritai socialistų internacionalo principus pas mus 10-tukė turi būti ne mažiau kaip 3 moteris, ne mažiau kaip 3/4 ir tas yra padaryta. Tai yra iš esmės vienintelis pakeitimas, toks pagrindinis. Nors aš galiu pasakyti, kad ir po reitingavimo mūsų moteris buvo pirmajam 10-tukė, berods 3 buvo, ne visose pateko tiek, kiek yra. Dar viena dalis yra tai, kad mes turim 12 mūsų socialdemokratinio jaunimo atstovų, sąjungos atstovų ir taip pat profesinių sąjungų atstovų. Štai tokiu būdu yra suformuotas Lietuvos socialdemokratų sąrašas.